šventame rašte parašyta, būkite visuomet pasirengę įtikinamai atsakyti apie jumise gyvenančią viltį. Minėdami džiaugsmo sekmadienį, apie tai ir kalbam, apie vilties skelbimą, apie gerosios naujienos skelbimą visam pasauliu, savo aplinkai. Tai reiškia džiugauti, skelbti džiaugsmo naujieną, būti visuomet pasirengus įtikinamai atsakyti apie mumise gyvenančią viltį. Ir ta viltis, aišku, didžiosios raidės, tai Kristaus asmuo, tai švenčiausiai trejybė mūsų gyvenime. Ir man apie tai yra džiaugsmo sekmadienis. Tik tai Evangelijoje girdime apie šventąjį Joną Krikštytoją tokius žodžius, kad jis pats nebuvo šviesa, bet turėjo liudyti šviesą. Ir mes kartais tą tokį silpnumą išgyvenam, na, mes nesam šaltinis, nesam tobuli, geri, šventi, nesam, išgyvenam savo ir nuodėmingumą, ir silpnumą. Bet Evangelijos žodis šiandien mus drąsina, kad vis tiek tai nėra kliūtis įtikinamai liudyti viltį pasauliui, savo aplinkoje. Ir mes irgi patys nesam šviesa, bet pašaukti liudyti šviesą. Kaip Kristus yra saulė, mes Dievo mėnuliai, atspindim jo šviesą. Ir noriu pasiūlyti tris vaistus nuo liūdesio. Tris vaistus, kurie mums padėtų labiau džiaugtis, prisimenant, kad švenčiam džiaugsmo sekmadienį. Tai pirmas vaistas – nuolankumas. Na, priešingybė būtų išpuikęs žmogus. Jisai visada gyvena truputį tokioj įtampoj su kitais žmonėmis. Nori kontroliuoti, žiūri šiek tiek iš aukšto, atsitolinęs nuo kitų, nes jis kitoks, ar geresnis, ar išskirtinesnis. Ir išpuikęs žmogus jis tokia įtampa atneša ir pats save apiplėšia, nes negali išgyventi bendrystės, vienybės džiaugsmą su kitais. Tai pirmiausia, praktikuoti nuolankumą, nuolankumo dorybę ir kaip, pavyzdžiui, pabandyti kitą kartą ir pasijuokti iš savęs. Ne su cinizmu, ne su sarkazmu, bet taip labai natūraliai pažiūrėti į save, kaip aš elgiuosi, ką sakau, ir pasijuokti iš savęs. Arba pripažinti savo silpnumo klaidas. Achilo problema buvo ta, kad jis nepažino savo silpnosios vietos. Ir mum, Dievo šviesoje, žvelgti į save tokius, kokie esame, su talentais ir trūkumai savo. Ir tie trūkumai iš tiesų mum parodys, kaip mes galime tobulėti, kaip mes galime tapti geresniais. Tai pirmas vaistas – praktikuoti nuolankumą. Antras vaistas – kad būtume džiaugsmingesni – susitaikinimo vaistas. Jeigu yra nuodėmė mano sieloj, jeigu sąžinė yra kažkokių akmenų, aš negaliu džiaugtis. Negaliu prašyti iš kito žmogaus džiaugtis, kuris yra sužeistas, kuriam lūžus koja, kuris serga sunkia liga, pakilus temperatūra. Panašiai mūsų egzistencinė sielos būklė tokia yra, kai esam nuodėmiai. Jėzus paliko mums vieną iš septynių vaistų, gydymo sakramentą, kurį mes tai vadinam išpažintim, nes čia reikia pas kažką eit, kažkam duoti ataskaitą. Ne. Aš dėčiau akcentą irgi ties kitų pavadinimų, kur ankstyvėjai krikščionis vadino susitaikinimo sakramentu. Taigi, susitaikinimo sakramento vaistas. Jeigu aš esu taikoj su Dievu, išsprendžiu kažkokias nuodėmės situacijas, aš tada turiu ramybę. Aš galiu iš tiesų džiaugti savo gyvenime. Nepaisant visko. Turėti net ant gamtinį džiaugsmą, kai aplinkui yra išbandymai iššūkiai net kryžius. Išpažinties susitaikinimo sakramentas. Antras vaistas – prieš liūdesį, prieš nusiminimą. Ir trečias vaistas – dėkingumas, dėkoti. Tai nėra saviapgaulė. Tai yra pamatyti visą savo gyvenimą Dievo žvilgsniu. Ir siūlau tokį paprastą metodą – pasimti savo rožinį, kas turite namie, ir pradėti vėrinį ties pirmų karoliukų už ką nors dėkojant. Labai konkretaus, mažo, paprasto. Ir taip, kol baigsis visas rožinio vėrinys, pavyzdžiui, už šiandienos pusryčius, už internetą, kurio dėka galiu žiūrėti šitą transliaciją, už telefoną ar už kompiuterį, už kolegas, už laisvę, už tėvynę, už kaimyną ir taip toliau, kol baigsis tas vėrinys. Ir kartais tokiais gal liūdesio sunkumų, prislėgtumo etapais pabandyti dažniau tą dėkingumo rožinį sukalbėti. Ir iš tiesų pamatysit, kad tokios vilties ateis į širdį, į sielą, daugiau ramybės ir turėsim ir kuo pasidalyti su kitais. Tai
Tai trys vaistai - nuolankumas, susitaikinimas ir dėkoti Dievui, dėkingumas. Ir taip, mes nesam šviesa, bet esam pašaukti liudyti šviesą ir įtikinamai atsakyti tiems, kurie klausia mūsų apie mumise gyvenančią viltį. Ir nuostabus pašaukimas ir prieskonis, kurio visam tam reikia, tai džiaugsmas, antgamtinis džiaugsmas. Ir šventas Jonas Boskas sako, linksmiems, džiugiems, lengviau būti šventiems. Tai to ir linkiu, džiaugsmo kylančio iš nuolankumo, iš susitaikinimo, taikos su Dievu, su kitais, iš dėkingumo.